Respublikos stalo teniso pirmenybes šį kartą drąsiai galima pavadinti netikėtumų čempionatu. Moterų vieneto finale susitiko 12-metį Laima Balaišytė ir 18 metų šalies ekščempionė Nijolė Ramanauskaitė. Žinoma, žiūrovų simpatijos jaunesniosios pusėje. Ir iš tikrųjų nugalėjo Laima. Pergalę patenkinta visa šeima ir mama, ir brolis Rimgaudas, na ir tėtis. Į vyrų vieneto finalą iškopė Respublikos čempionas Saunoris. Tai sakysim nieko naujo, bet kad jauniai pakišo koją patyrusiam tenisininkui Rimui Paškevičiui ir žaidė finale be konkurencijos, tikrai netikėta. Respublikos čempiono vardą 7 kartą iškovojo Algimantas Saunoris. Jis gavo 3 aukso medalius. Tiek pat medalių įteikta ir mažai Laimai. Už vieneto, mišraus dvejeto ir moterų dvejeto, drauge su panevėžiete Kondrotaite.